Va. Tai, žodžiu, pradžia yra ten dinozaurų laikuose kažkur tai. Aš nuo mažumės labai mėgau didelės visokias mašinas ir nu, va, labai kaime verkdavau, kai išvažiuodavo didelis traktorius ir iš sklypo ten tėvų kokio nors ariamo ar kažkokio ir mane tėvas nepaprašydavo, kad į kabiną įsodintų. Būdavo tada jau juoda diena gyvenime. Tai, žodžiu, aš šitas man niekaip nepraėjo, aš kaip įsitaisiau pirmą mašiną. Bet jinai buvo tokia, va, tiekit, kuri buvo mano pirma mašina. Na, žodžiu, čia visiems aišku. Tai va, aš kai ją nusipirkau, tai vis tiek, nu, tos mintys tokios supidavosi, kad čia tokio, va, padaryt, kad biškit, tai, nu, krūtai kaip nors, ką nors, žinai. Tai va, tai sugalvojau, kad reikia padaryt, kad pipsėtų tą mano mašiną, kad tai didelį traktorį, kai važiuoja atbūvas. Tai pip, pip, pip. Tais laikais nebuvau ten, nu ir Google dar nebuvo manos tais laikais, aš jau toks senas. Tai žodžiu, kažkaip neieškojau gatavų sprendimų, o galvojau, kad reiks pačiam daryti viską, nu ten jau taip jojau. Dabar va, pasigūglini ir ten gali rasti, nu gatavą tokį pajungiamą daiktą ir ten viskas ore, bet nu žodžiu. Tai aš sakiau, darysiu, nu gerai. Tai aš ten... Bratkio švogeris sudaužė jam golfą, tai aš iš to golfo išsilupęs ten realytės posūkių, bandžiau kažką ten padaryti su tom posūkio realytėm, ten nelabai gavosi, nes tom realiem ten varža imtuvo labai svarbi yra ir ten gaunasi, kad ten nieks neveikia. Nu, tai aš paskiau pasikreipiau pas savo vieną tokį bičiulį. Nu, jis elektrončikas, ten sakau, davai pabandom kažkokią tai va tokį dalyką padaryt ten, kad pasakiau, ko aš noriu, tai jisai va subraižė, nu, jis suprojektavo ten viską, jam atsiuntė tas plokštytės, tik tai, kai buvom ilgą laiką užmetę šitą reikalą, jisai užmiršo, kurį varžą ten nustato, nu, santykiai tarp yra signalas, nėra signalas. Nu, tai žodžiu, vėl aš tenai bandžiau pats ieškoti, irgi nesigavo ir galų gale aš pakeičiau ir mašiną į kitą ir tą kartą pakeičiau mašiną į kitą, kol visas šitas mano projektas tiesiog sėdėjo prioritetų eilės gale. Tai va, ir paskiau, kai jau visai vėl atsiminiau ir davai darykim, tai pasikreipiau lopas dariu. Jisai tiesiog užsakė realinę tokią vat, schemutę, nu gatavą ten iš kiniečių, kuri vat, daro visą tą reikalą. Bet principas, aš ten iš pradžių mėčiausi kaip daryt, nuo atbulinio ten viską, bet paskui galvoju, man nu, ne visą laiką norisi, kad nepipsėtųsi, norisi gal, kad nepipsėtų ten, kur nereikia, žinai. Nu, tai va, tai aš išradau tokį labai sprendimą, kad tipo, vis tiek, jeigu važiuoja atbulas, tai ir avarinį visai nebūtų įsijungti, o avarinis jau užduoda tą taktą, žinai, pipsėjimo ir nebereikia ten jokių kontūrų ir ten dar kažko. O tiesiog vat reikia ir elemento vadinkim. Tai ta prasme, tu pasijungi maitinimą nuo atbulinkos lemputės, o tą signalo junginėjimą paimi nuo avarinio mirksėjimo. Jo. Tai va, tai Darius tokių užsakė, nes jisai žino, kaip reikia ten elgtis. Ir tų daiktų pragulėjo. Nu, jis ten po 10 užsakė visko, kaip siuku ir šito. Irgi taip, kad būtų ant ko hakinti. Tai aš čia kokius metus taip dar jį palaikiau, pabrandinau. Ir kažkada nuvėjau reikia prisiversio daryti viską. Dar pas tokį savo bičiulį užsukau, kuris ten elektrončiukas ten pasibiškai. Mes sėdėjom nerd keivę jo. Čia laukė koks minus 20.
Jis ten židinuką pasistatęs, pasikūrenęs, sėdi po mikroskopu, pasidėjęs ten kažkokios mašinos, kurio siurblio elektronika ir ją ten lituoja, remontuoja, tvarko, žodžiu. Nu, tai žodžiu, tai va. Tai jis man davė ten, nu, aš norėjau taip pasijungti, kad galėčiau iš, nu, atjungti, ne šiaip kaip ten lituoti viską į pravotkę tiesiai į mašiną, bet nu, kad galėčiau atjungti, nes ten, jeigu trumpins ar kažkas, tai kad, nu, žodžiu, būtų biški erdvės tokiam manevrui labiau, nereiktų ten su lituokliu lakstyti sankryžui, kad, nu, žinai. Tai va, jis man ištraukė iš krūvos pravotkių, ten išpūtė trijų pinų viską, čia gerai masė, ten maitinimas signalas, jo čikė, aš tą išpūtę prasidėžiau kuprinį kokį pusę metų dar. Na ir čia prieš kokias dvi ar tris savaitės aš jau prisiliepšau daryti speisvę ir ten pradėti krapštyti viską. Tai va, tai nusprendžiau ne ant tranzito daryti, ant šitos mašinos daryti. Nors ant tranzito gal saugiau visokius eksperimentus daryti, bet ir taip jau jis ten vos gyvas, tai aš jeigu dar pradėsiu ten jam kažką, tai junginėti ten kažką lituot, klupinėti, tai galvoju, iš vis nabagas užsilenks. O nu, šitą mašiną biškai mažiau jinai ten radyje ir visą kitą darosi, tai galvoju, gal šitą jau padarysiu. Va, tai nusėmėjau lempas, kad apsižiūrėti ir taip toliau. Ir pasimatė, kad lempa iš dviejų gabalų yra. Posūkio lemputės viršui, o atgulinka apačioj. Ir mano trejų pinų tiškutė netinka biški. Tai va, tai šitiek turėjau išardyti, kad greit nuimti lempas, nes vienas varžtas tik netisuka. Turiu nusimti visą kampą tų apdailų apšaiškų tų visų. Tai va, dvi lempas išimtas. Galiu toliau judinti reikalus. Šitaip atrodo. Šiaip labai netikėtai pakeičia vaizdą tas lempų išėminus. Su lempų visai kitaip atrodo mašina. Va, ir šitas man atėjo į pagalbą lavonas. Pas jį dar visą pravokė buvo ant to rėmo. Tai aš nuo jo nusimėsinėjau keletą fiškučių. Vieno pino ir dviejų pino fiškutės. Va, susirinkau. Nešiau į space, aš tas lempas, fiškės jau turiu, čia visas patenkintas, to žiūrėsiu, ką čia daryti. Tai va, tai atrodo iš vidaus jos taip, čia viršutinė lempa, kur tik vieno reikia, nu, posūkis ir valas, sakykim. Taip prilitavau laidžiuką, atradau tokias vietas, kur, nu, plonė tai geležiai, nes ten kitaip neįkaitina lituoklis, tai neįmanoma prisilituoti. Bet pavyko rasti tokias večikės, kur nesiliečia su plasmasim, kad nesudegtų viskas ten. Jo, tarp kitko, pas šitą mašiną yra ne tai, kad ten dvi lemputės gabaritų. Nu, galė sudubliuotas lempas. Gabaritinių yra keturios lemputės galė. Tai jeigu viena perdega, tau vis tiek dar viskas ten matosi. Ir jeigu esi nelopas ir pasikeiti, tai ten, žodžiu, tave mato. Bet neužtenka šito, dar šonė yra keturi diodai, kurie šviečia raudonai. Tai jeigu mašina visiškai šonu stovi į tave, tu vis tiek ją matai. Vis tiek jos gabaritą matai, nes dar yra lembutė iš šono. Bet ten, žodžiu, prikyšia švedai visokių dalykų. Blogų iš šito daikto. Va, čia apatinė lempa. Prilitavau dviejų finų iškutę. Uždėjau va, visas man tas paminkštinimus, kovojau viską. Pasiruošiau šitą mazgą pajungimui, tą garsiakalbį irgi pasijungiau taip, kad būtų įmanoma atjungti ten per šitą, per, kaip čia ją pavadinti, per kaladėlę. Dar pajungiau per iš, nu, kad būtų galima atjungti tą pipalką, jeigu kažkas atsitiktų. Tai va visą tą reikalą apvinioju izoliaciją, kad ten nesitrumpintų kažkur kažkas į korpusą. Ir iš šio kartono ten tokių atperkojas nepradurtų. Nu, o šičia mašina, jis paruoštas įdėt. Šitas mikrofoniukas toks, nu, jis visiškai mažiukas, nežinau, ten, na, ko, kam jį naudoja, bet čia tokie elektroviniukas, kažkokios technikos ten. Negarsiai reikia, bet užtenka. Čia kaip būna lempas, kaip paliekai jungtas, vat garsas kažkoks panašus. Taip iš garsesnis. Va, sukišau, va, lempas sudėjau, fiškutės sujungiau, nu toks, va, nu, gaunasi
ant mašinos jau tiesiai kažko tai ten lituot ir su izoliacinėm vyniot nieko nereikia, atsineši, susidėjai, tik pasiruošimo daugiau. Va, tai sukišau, o čia piškutės, laidų ilgius taip parinkau, kad būtų ties langais, nu kur nusijima dangteliai tie aptarnavimo, kur lemputės keisti reikia. Tai fiškutės ties tais langučiais yra, kad būtų patogiau greitai, kai reikia, kad nereiktų knistis ten tų pravotkį. Va. Tai aš dėl to ir prie lempos litavausi, kad nereiktų pravotkį skust laidų ir kad ten paskui nežaliuotų ir nesprumpėtų viskas. Nu, kai būna, ten pažeidė izoliaciją ir paskui tai po kelių metų tai vietų problemas prasideda. Tai va, padariau taip, kad lempą tai gali išmestų, mašinės visos neišmės, žinai. Va. Tai toliau, va šitaip užsidaro viskas, užsidėjo apšipkės ir ten nieko nėra, tas garsiakalbiukas yra, nu, ten viduj pakištas, aš taip ties buferiu jį padėjau ir išorėjai, norim, pusė vėl negirdysi. Tai va, tai ir toliau meistrausiu kažką, kada nors vėl. Buvau nesugalvojęs orinių stabdžių imitaciją padaryt, bet nežinau, ar prisiversiu, biškį daugiau perdaryt reikės viską. Va, turiu video įkėlęs į YouTube, tik nežinau, kaip man pasiseks dabar jums parodyti, nes reikia šitą. Jo garsas nėra didelis, ta prasme, tai nėra kaip, nežinau, kaip fūro, žinai, kai stumėsi atbulus, ten girdysi už pusę kilometrų. Iš pradžių galvau, kad gal negerai, kad čia tiesiog garsiau reiktų, bet paskui galvau, nu, koks skirtumas, nu, tau ten svarbu per 2 metrus žmonės girdėtų, kai tu pypsi, nu, kad tiesi, grinai, čia priemonė tokia, kad išgirstų, kad tu važiuoji atbulas, kad ten, žinai, nu, atkreiptų dėmesį, kad nereiktų pypint ant viso ten kiemo, nu, su pagrindiniu pypsu ten ant vairo, žinai, su tuo. Ir visio, ir manau, kad man čia labai gerai tas garsas. Tai dar jeigu paskui man tokia mintis šovė, taigi yra ant kablio rozetė. Gali padaryt, kad, nu, paimt kištuką kaip ant priekabos ir ten viską padaryt. Ir toks iš vis išorinis daiktas, įkiši. Nu, ir visiškai nereikia į mašinos instaliaciją kišt nagų, nei lempų, nuiminėt nieko. Bet jeigu važiuoju su priekabo viskas, tu tai nusiimti. Nu, tai va, tai čia tokie apmąstymai po projektėlio. Va, tai visai toks paprastas toks hekas, mažiukas, kur labai dabar smagu galiu pasimaivyti kur nors aikšteliai. Sijungę savarinį ir atbulinką papipsėti. Darželį va naudoju, kiemą, kai važiuoju, susukti, tai įsijungiu. Bet netyčia nepervažiuot kokios raigės. Tai va tiek, nežinau, kas čia kažką gal norit paklausti.